Labą dieną, draugai. Kaip mane girdit, kaip mane matot. Deja, nepavyko pravesti šiandien laidos. Ir vis tik tai noriu atiduoti tą laiką jums, pasakyti tokį 10 minučių. Taip, ačiū už jūsų laikus. Nežinau, kodėl telefone, kai vedu tiesiogiai, žinokit, nematau jūsų klausimų. Todėl arba nemoku, arba mane reikia, kad išmokintų, arba aš kažkoks kaip dinozauras jaučiuosi. Kaip mane girdit, ar viskas ok, nežinau, parašykite, arba mano komanda, jeigu viskas ok, tai galit nerašyti. Noriu tokią, kai aš vadinu, pakelti tokią temą apie socialiai atsakingą verslą. Taip, aš čia, galvoju, kaip čia pradėti. Šiandien pas mūsų laida, verslas rezultatas pinigai. O, Beata rašo, matau. O, matau, reiškia, komentarus. Liuks, tai jeigu ką, galite užduoti klausimėlį, kokį 10-15 minučių aš turiu visų autostrado ir važiuojame į Vilnių. Tai tiesiog nepavyko man 12 valandą, nieko. Taigi, labas dar kartą visiems. Spauskite laikus, pasidalinkite, viskas ok. Ir pirmiausia, žiūrėsiu šiek tiek vėlgi apie tą patį. Šiandien pas mus viskas, kas liečia pinigus, verslą. Ne jaunimui, bet visiems, kas susijęs su pinigais, su verslu, kaip juos uždirbti. Ir pirmiausia, bazė tai yra vis tiek verslo psichologija. Tai yra pirmiausia, kas yra verslas, kas yra pinigai, kam jis skirti, kaip mes turim su jais elgtis. Po to tik instrumentai, kaip juos susidirbti. Kągi daryti, nes dažnai tai būna, kaip ir turbūt vairuoto pažymėjimą, kai mus duoda vairuoti, leidžia vairuoti, mes turim vis tik tai suprasti, kas yra tas automobilis, tai yra padidintas rizikos, tokia priemonė, kuri gali sužalot kitus, mūsų sužalot gali, mes turim suprasti ir žinoti, kas tai yra. Taip pat ir kaip nekeisti yra verslas, kuris gali sugriauti jūsų gyvenimą, pagerinti jį, pinigai taip pat, jie gali sužaloti jūs, jie gali padėti jums, jie gali jūs išgelbėti, jie gali jūs traumuoti. Tai yra vis tik tai, kaip bebūtų, svarbiausia yra verslo psichologija, ta psichologija, supratimas, kas yra verslas. Ir čia aš noriu pasakyti, papasakosiu dar vienas tarakonas, dar vieną neteisybę, kuri vyksta mūsų pasaulyje, iš kur jis atsirado, kaip. Čia, aišku, toks dalykas, man daugiau įdomu ir rūpi, tikiuosi jums, tai yra ką daryti. Nes labai daug, ypatingai politikai, ypatingai tie žmonės, kurie nelabai kažką realiai padaro, jie labai daug šneka, kaip yra, kaip ką, bet jeigu tu paklausi jų, ką daryti, kad gauti rezultatą, jie nežino, ką atsakyti. Taip pat mes matom tos visus pažadus, nemėgstu aš politikos be abejo, bet mes joje gyvenam, reikia pripažinti, kad jinai yra, ir daug kas šneko, mes gerinsim pardavimus konkrečiai, ką reikia padaryti, kad pardavimai padidėtų. Tai mes darysime. Tai va to proceso niekas nenori, visi nori rezultato. Nežinau, kodėl mes vis dar tikime pažadais, kai mums sako, mes sumažinsim alkoholikų arba alkoholizmo atveju, ten kažkokio tai jo šalyje mažinsim. O kaip jūs tai darysite? Kaip jūs sumažinsit? Neaišku. Dažnai tai būna su verslu, mes samdom kažkokias, tai žmonės, konsultantus, mokytus, kurie mus vis toj mes čia papasakosim dar, bet turi būti geras rezultatas. Todėl gairės. Dabar taip, labas visiems, aš prie esmės. Norėčiau užduoti jums testą, bet žinot, nežinau, su tais komentarais visus matysiu, ne visus, todėl patys savo atsakykite. Ar manote, kad verslas turi būti socialiai atsakingas? Pasitikrinam savo asmeninius tarakonus, tas supratimą. Ar turi būti verslas socialiai atsakingas? Kas yra socialiai atsakingas, tai yra rūpintis kažkom, remti, skirti dalį pelno kažkokiem tai socialiniam projektam, galbūt globos namams, galbūt padėti kažką ir padaryti. Na, testukas, atsakykit savo. Man galit nerašyti, bet jeigu pamatysiu, tai pamatysiu, gal parašykite komentarą, kaip manot. Ir aš pasakysiu savo nuomonę be abejo. Socialiai atsakingas verslas negali būti. Jis praranda savo prasmę. Kitaip, tada kam mums vyriausybė? Aš turiu paprastą klausimą. Kam? Jeigu mes pasirūpinsim, verslas skirs pinigų parkui, ligoninėms, globos namams,
Jeigu jis skirs dalį savo pelno, jis skirs galbūt net padarys kokį padalinį, kuris ieškos, kur gali investuoti pinigų, kur gali sumažinti, ne, toks kažkokio tai, kas, ko trūksta mums aplinkoje arba mūsų šalyje, tai ką tada daro vyriausybė, kam tada jinai reikalinga? Nu, suprantat, kad mums, kas vat, nori būti socialiai atsakingas, pasijaus malonį, taip toliau, aš dabar nesakau, kad to nereikia daryti, vėl neišgirskit mane fragmentą, žinot, vat iškabint. Čia buvo viena laida ir aš pasakiau, kad aš negelbėsiu šunų ir gyvūnų, kačių, tol, kol nebus išgelbėti visi vaikai. Kai vaikai nemirs nuo bado, skurdo, švaros vandens, kai nemirs, tada galim bus susimti gyvūnais. Ir kažkokia moteris komentavo, o, nesitikėjo, Jevgenijus skrito mano akise, kaip jis taip gali nesirūpinti. Tiesiog žmogus neišgirdo, ką aš norėjau pasakyti. Išgirskit jūs mane. Aš nesakau, kad nereikia padėti kitiems. Aš kalbu apie didžiulį trakoną, kurį mums susodina į galvą, televiziją, žiniasklaidą ir sako, užsiimk ne to, kad tu turi užsiimti, uždirb pinigus, tai yra verslas, o užsiimk kitais dar. Taigi, vėl grįžau, man atrodo, viskas ok, ne? Todėl tai labai svarbus suvokimas. Ypatingai pradedantiems, kurie pradeda verslą, kurie dar neuždirbo 10 milijonų, iš kurių gali 100 tūkstančių kažkam įskirti, būtent svarbu, nes mes nesugebėjom sutvirtėti, mes nesugebėjom atsistoti su savo verslu ant kojų, ir mums jau šnybždė drakonai, būk socialiai atsakingas, padėkit jiems, tu uždirbi, kitas mažiau turi. Taip mes žlugdom savo verslus. Aš kalbu dabar būtent apie verslą ir pinigus. Jūs kaip žinote, aš irgi taip pat daug padedu, bet aš aiškiai suvokiu, ar galiu savo tai leisti. Ar aš darau dėl to, kad būt fainu, ar aš darau tai dėl to, kad nepatogu, ar aš gerai gyvenu, kiti prašiau. Ne, aš aiškiai suvokiu, dėl ko aš tai darau. Bet dauguma žmonių greuna savo gyvenimą, sužlugdo savo verslus, nes jie ir kiti net turi pasamoningai tokį bloką, kad jie nenori daug užsidirbti, nes jie jaučia kaltę. Žinote, kad žmonės mes gyvename, mes jaučiam kaltę savo dėl pinigų stokos ir taip pat galite net jausti tas pats žmogus, kai yra pinigų daugiau. Tai ir susidat turto baime ir skurdo baime. Tai kaip gyventi? Per vidurį? Kaip? Tai tu apribotas. Todėl taip, mums permeta svetimą atsakomybę. Mums sako, tu turi būti. Oh, koks niekšas ten taip toliau, kaip tu uždirbi milijonus, galėtum atiduoti. Daug yra temų, kodėl gali mokėti tokius atlyginimus ar kitokius. Bet patį principą, pabandykit suprasti, nesiruošiu jūs įtikinti kažkom. Todėl, kad, nėriau, aš neįsiu į Seimą. Niekada nesako niekada, bet aš neįsiu. Todėl pats principas, jūs turit pagalvoti apie tai, ar nesat žalojami jūs tokių, vienas, tik tai vieną, į vieną, suprantat, tik į vieną tarakoną. Kas galvoja, o, aš jeigu uždirbsiu, tai aš tada padėsiu, tai toliau. Verslo tikslas netoksai. Vyriausybė, tai yra pati ta struktūra, kurią mes mokam mokesčius, jie turi rūpintis ir daryti savo darbą. Jeigu jie nedaro savo darbo, permeto tai kitiems žmonėms, kažkokiam fondams, paramos, ne, labdaros, investicinėms, taip pat perveta ant verslininkų pečių, kad jūs dar ir socialiai būkit atsakingi, jūs paremkit, tai kam jie tada reikalingi? Čiagi klausimas ne tame, kad dabar jos reikia sugriauti. Ne, jums reikia visiems, kas turit verslus ar norite jau sukurti, teisingai suvokti, kaip jau sukurti, jūs turite suprasti, kad čia nėra jokios kalties. Jūs dar dirbat savo darbą, įdarbinat žmonės, mokat mokesčius. Iš tų mokesčių visi tas, kas gauna mokesčius, gauna atlyginimus, gauna jo visą tai, štogi, tai yra milijardai, kai Lietuva liesti, tai turėtų ir tvarkytis visą tai. Jeigu jie blogai tvarkosi, jie turėtų bankrutuoti. Nes vyriausybė, valstybė, tai irgi toks pats verslas, taigi jie dirba, gauna atlyginimus, jo, stengiasi susirinkti mokesčius, stengiasi išlaikyti valstybę, keliai, asfaltas, ten, jo, viskas, apšvietimas, inovacijos, technologijos, nu, tai taip yra, socialinė rūpyba, ne, ligoninės, mokymos įstaigos, viskas ok, tai nėra blogai, bet yra ties, ką galima koreguoti. Yra, pripažinkime, todėl mes kitų keis negalim, mes galim keis save. Mes negalim sakyti, bloga vyriausybė, blogi politikai, išrinksim geresnius. Nu kaip, nu nebus. Ten
ten visada bus tokia pats. Biški geresnis, jums malonesnis, arba jums gal priims patogesnį statymą, arba jums kažką ten padarys, jums bus fainai, jūs sakysit, jie geriai. Nu, žinot, tas gerio blogio suvokimas subjektyvus. Bet čia būtent va tiek norėjau apie tą socialinę atsakomybę. Kitaip. Ir aš kalbu be abejo apie realius. Nežinau, gal mane žiūri kažkas iš žmonių, labai to bijoju, kuris uždirba 100 milijonų. Tai nemanau, kad jis žiūri mane. Todėl, kad nu, tai yra kitoks visai visiškai gyvenimo lygis, supratimo pasaulio. Ir faktas, kad jis, nu, aš manau, kad tikrai gali ten remti, taip toliau, čia jokių problemų. Bet aš kalbu apie būtent smulkų, vidutinį, kur visko trūksta ir taip tu vis išgyveni, bet tave įtakoja, tau gėda ir tu bandai kažką padaryti. Ir apie tą konkrečią manipuliaciją mumis. Todėl, kad čia tas pats, aš pasakysiu dar tokią žomeną, nesusijęs su tema, bet įdomiai. Jūs pastebėjote, kaip mes valdome per žiniasklaidą ar televiziją. Nu, pasakysiu dar vieną valdymo būdą. Pavyzdžiui, kažkas pasidavė šiukšlių rinkimui, šiukšlių rūšiavimui ir sako, būk socialiai atsakingas. Ar jūs žinote, kad šiukšlių perdirbimą apmoka kas? Valstybė. Ir labai geras dalykas priversti mus manyti, kad mes būsime faini, kai mes paimsime šiukšlių, kas jas naikina, perdirba perdirbimo šiukšlių įmonių verslą ir padėsime jiems, nes jie sutaupys milijoną keletų, nes mes, kaip kvaileliai, atimsime laiką iš savo gyvenimo ir rūšiuosime šiukšlės. Ir kaip, nu, aš negaliu, nenoriu nieko žiūrėti, nes kažkas rūšiuoja iš jūsų, tikrai tai žinau, nenoriu pavadinti jokių blogų žodžių, bet jūs patys supraskite. Jūs atimėt tą laiką, kai rūšiuojat, jūs nesunku, įmėtą, man nieko tokio, man pačiam malonu, aš už gamtą. Iš kur jūs tai ištraukėt? Jums tai įdėgė. Įdėgė jums. Ir jūs jaučiatės malonį. Jūs turit malonį jausis, kai jūs turit laiko savo šeimai, vaikam, savo, kelionėm, augimui, savijugdai, tam, kad gyvenit savo gyvenimą padaryt geresnį. Tada ir aplinka gerėja. Mes darom kitų gyvenimo geresnis. Nu, gerai, okei, okay, be problemų. Panat, čia yra, ir va tai yra tūkstantį dalykų, kurias aš žinau, suvokiu. Jeigu jūs tai suvoksit, jūs irgi galbūt nueisite daug toliau, negu dabar esate. Tik tai svarbiausia, kad jūs neturėtume to priešpriešą kitam pasauliu, kitai plotmei. Ir nėriau, ačiū. Ir nereikia galvoti, kad jie blogi, kad jie niekšai mane privertė. Išsijunkit teliką. Aš, pavyzdžiui, ne iš televizorius tai išgirdau. Aš išgirdau štai iš kitų žmonių, kurie ten eina, rušioja, daro. Aš sakau, palauk, mes viskas, kosinumas, einam kažkur. Ne, čia žinai, mes vaikus mokinam, mes faini, sus... Palaukit, yra, kas atlieka tai, gauna pinigus, didžiulius pinigus. Vėl kalbu netušiai, pažįstu, kas daro tos dalykus. Pažįstu, kas pramušinėja, kad gauti leidimus šiukšlių perdirbimui. Aš nekalbu niekada tušiai. Aš visą tai labai artimai žinau, pažįstu, tik tada šneikau. Ir tai paleidžia va tokį dalyką, ir mes socialiai idiotai. Socialūs idiotai. Mes neleidžiam kitiem atlikti jūs pareigas, jie atsipalaiduoja, jie gyvenimas gerėja, o mes darome svetimus darbus, nepadarydami savų. Ir tai vis laiko nebėra. Mes bijom prognozių, mes žiūrim oro prognozių, o dieve, kas bus? Nu, ko skirtumas bus rytoj 18 ar 15? Ir labai jums skirtum, kas tai pakeitė jūsų gyvenimą. Bet jeigu mes žmonių žiūri, ir aš kartais pažiūriu, prisipažįstu, įtaka yra. Todėl, draugai, jo, paspauskite laiką, pasidalinkite, jeigu jūs manote, kad tai, ką aš kalbu, yra kažkokia racijos, kaip sako, ne? Tai yra kažkokia tai vertė ir prasmė pamąstyti. Nes ta šviesa galvoje, tas aiškumas gyvenimo, jisai atveria duris į viską. Ir tikiuosi, aš prisidedu prie to, kad jūs aiškiau suvokiat tą gyvenimą, savo gyvenimą, kitų žmonių gyvenimą. Nepasiduodat įtakai, kurį žaloja jūs. Nesivilit, nesitikit, kažkas pasirūpins jumis. Nesitikit, kad kažkoks dievulis padarys jums ir jums pasiseks, ar vyriausybė, valstybė ir taip toliau. Taigi, draugai, mano šiandien užteks. Neatsiprašau dėl to, kad nieko neprivalau, kad 12 valandą ves laidą, bet laikausi to, čia mano vidinės vertybės, mano vidiniai nustatymai. Todėl šiandien tiek, manau, tikiuosi priverčiu jūs pamastyti, pažiūrėkite keletą kartą mano video, nueikite mano YouTube'ą, aplankykite, pažiūrėkite, yra nemažai laidų jau. Todėl žiūrėkite visada, ką jums atneša ta diena ir ką jūs pasiėmėt vakare iš jos. Ar jūs kažką išmokot, kažką jūs sužinojat naujo,
ir tai padarys jūsų rytdieną geresnį. Todėl supkite save žmonėmis, kurie masto kaip jūs, kurie nori to, ko jūs norite pasiekti. Būkite toli, nu nežinau, Valius jo parašė, kad nu, tas verslas nuo nulio, aš tą turiu tėmą, aš noriu atsakyti, bet rytoj atsakysiu, šiandien nekalbėsiu. Nors bendrai galiu pasakyti, labai paprasta. Pats pavadinimas, žinote, Lietuvoje buvo toks vaikinukas iš Kauno, kuris, nežinau, ar toks buvo pavadinimas, pas jį kažkai verslas nuo nulio. Tai pirmas dalykas, kaip laivą pavadinsi, taip jis ir plauks. Neįmanoma, kad kažkas pavyktų, kaip pavadinimas pats neturi jokios prasmės. Verslas nuo nulio neįmanomas, draugai. Negali nuo nulio, iš nulio nieko padaryti. Iš nulio nieko negali padaryti. Negali iš nulio padaryti 2, 3. Turi būti, pavyzdžiui, verslas nuo 1. Ja? Verslas nuo pirmo žingsnio. Arba kaip pas mane kursai, verslas ABC, tai yra, nu, yra kažkokia A taškas, kuris esate. Nuo nulio nieko nesidaro. Todėl tai buvo iš karto, aiškiai buvo, kad sužlugtas projektas. Čia yra tiesiog, man šis per ilgai pragyveno. Kodėl apie jį žino, man užduoda klausimą, kodėl visi šneka? A to, kad žmonės džiaugiasi nelaimėm. Nu, mes žaloti iš tikrųjų psichiškai vaikystėje, aplinkoje ir nesėkmingi žmonės save laiko. Nes nesėkmingas palyginus su kom, jūsgi pavalgė, internetą turite, mane komentuojate arba keikėtės pas mane puslapį, už ką būsit užblokuoti visiems laikams. Na, nes tai mano namai, aš čia darau ką noriu, čia mano Facebookas, čia mano puslapis ir čia bus tvarka mano. Todėl komandą užblokuokit be abejo jį. Mes turim nustoti save lyginti su kitais, jeigu mes neturime tikslo kažkur nueiti. Jeigu mes turime tikslą nueiti kažkur, puiku. Todėl kaip ir tas pats verslas nuo nulio, jis negali būti nekaip padaromas, nes iš nulio nieko nestartuoja. Mes turime suvokti, kas mes, ką mes galime, ką mes mokame, kur mes esame ir kur mes norim nueiti. Aš dabar jau pradėjau rašyti savo antrą knygą ir aš padarysiu 4 žingsnius. Išduodu dabar paslaptį. Toks darbinis pavadinimas tai yra kas aš, kur aš esu, kur aš noriu nueiti ir ką aš turiu daryti. Tai yra 4 žingsniai. Simple, noriu instrukciją padaryti jums, kad jinai padėtų paprastai visiems prieinamai. Tai tikiuosi šiais metais padarysiu. Tiesiog reikia susėsti ir padaryti. Galvoj viskas yra. Galvoj tiek yra visko. Dar 7 knygos. Programos, mokymų, švietimo sistemai, NASA kosmonautam. Tiek yra viskas sudaryta, surašyta, sudėliota. Neįsivaizduoju. Jeigu kažkas turi idėją panašiai kaip aš, prisijunkit, parašykit mums. Mano komanda filtruos, galbūt kartu kažką padarysim. Taigi, nėrio apie statybas neatsakysiu, siauras klausimas, nėrio paruošk platų klausimą, arba atsiūsk į info@jocernis.lt, atsiūs savo platų klausimą, aš išnagrinėsiu, kiek galėsiu, per nemokamą laidą padarysiu. Draugai, ačiū jums už laikus, sorry, kad tokio aplinkoj, bet šiek tiek vis tiek padariau, pirmadienį darbingą, lietus pas mus, bent jau čia kryškelnį dabar esu. Todėl ačiū už klausimus, ačiū už laikus, pasidalinkite, nueikite į YouTube'o, pažiūrėkite daugiau mano įdomių minčių, kurios galbūt jums pravers jūsų gyvenime. Taigi, ačiū visiems ir iki.